Kartą įgyveno du broliai, vienas turtingas, kitas vargšas. Turtingasis nežinojo, kaip dienas trumpinti, nes jam jokio darbo dirbti nereikėjo. Gyveno jis kaip inkstas taukuose. O vargšas priešingai, sunkiai dirbdamas, miške malkas skirsdamas, savo ir savo šeimai duona pelnė. Visas jo turtas buvo vienas kirvis. Vieną dieną vargšas brolis kirto medžius papyje, kirvis netyčia išsprūdo iš rankų ir įkrito į gylę. Na, žmogelis nebežino, ką dabar daryti. Negi gali pareiti vakare be duonos kasnio ir žiūrėti, kaip išalkę vaikučiai verkia. Atsisėdo ant kranto ir rauda. Verkė, verkė, kol toks mažas žilas senučiukas priejo ir pasakė. Neverk, aš tau padėsiu bėdoje. Sakyk, kas nutiko? Vargšas brolis ir apsakė viską. Senučiukas pažadėjo kirvį iš gilės ištraukti ir jis nusiramino. Senučiukas pabridėjo į vandenį, įkišo ranką į gylę, ištraukė sidabro kirvį ir klausė. Ar šitas tavo? Ne, atsakė vargšas. Paskui senučiukas ištraukė aukso kirvį ir paklausė, ar tas? Ne, ir tas ne jo. Pagaliau senučiukas ištraukė vargšo brolio kirvį, kurį tas paėmė ir padėkojo. Vargšas jau norėjo į darbą kipti, bet senučiukas tarė. Klausyk, jau jeigu toks kirvis gali tiek duonos pelnyti, tai šitie dar daugiau pelnys. Ir atidavė vargšui sidabro ir aukso kirvius. Nuo to laiko vargšui broliui ėmė vis geriau ir geriau klotis. Po metų jis paliko toks pat turtingas, kaip ir anas brolis, ir pasistatė naujas, gražias trobas. Kai viskas buvo gatava, atsilankė turtingasis brolis ir stebisi, kaip jis į tokį turtą įsigyveno. Vargšas viską papasakojo. Turtingasis tuoj, lyg akis išdegęs, namo parkūrė, pasišovė seiti miškan ir dar labiau pralopti. Nuėjęs paupinkirsti medžių, porą kartų kaukštelėjo ir tuo išvyst kirvį į gylę. Paskui atsisėdo ant kranto ir laido gerklę, kad net visas miškas skamba. Atėjo tas pats senučiukas ir klausė, ko jis verkė. Papasakojo, kai tik senučiukas ištraukė iš gilės sidabro kirvį, turtingas jis ėmė šaukti. Duok šen, seni, čia mano, senučiukas paklausė ir atidavė. Lygiai taip susigobė ir aukso kirvį, ir savo paties geležinį. Turtingasis, nedėkui nepasakęs, namo patraukė, ėjo, ėjo, o miško krašto kaip nėr, taip nėr. Pamatęs, kad paklydo, nedaug te suko galvą, atsigulė ir rėmė pūsti akį. Girdi, rytą atrasęs namus, naktį jis apnuoja. Prieina prie jo tas pats senučiukas ir sako, daug norėjai, mažai gavai, dabar išmoksi, kaip vargė gyventi. Tai taręs, senučiukas nuėjo, rytą pabudęs, turtingasis brolis stebisi, kur jo atsidurta. Ėjo vėl keurą dieną, bet vis miškas ir miškas, temstant prigulė ant kupsto ir alkanas užmigo. Daug dienų turčius bastėsi miške, kęsdamas alkį ir vargą, kol galop namo parsigavo.